Šių metų pradžioje Kaune organizuotame Eurolygos jaunių atrankos turnyre triumfavę jaunieji Žalgirio krepšininkai ruošiasi finaliniam turnyro etapui, kuris vyks šią savaitę Stambule Eurolygos vyrų finalo ketverto metu. Prieš kelionę į Turkiją jaunieji žalgiriečiai jau kuris laikas šlifuoja savo žaidimą Kauno Žalgirio treniruočių centre. Apie būsimą finalinį Eurolygos jaunių turnyrą mintimis dalyjosi vyriausiasis komandos treneris Tomas Masiulis bei puolėjas Grantas Vasiliauskas. Susirinkom savaitę laiko prieš, nemažai žaidėjų dalyvavo savo amžiaus grupės moksleivių lygos finaluose, taip pat, bet kita dalis, didelė dalis sportavo kartu. Taip. Dabar akcentuojam, kad susižaidimą daugiau taisyklės gynyboje išsives, kažkokius spaudimus pasižiūrėt, kad daugiau, kad pajaus vienas kitą. Stipriosios pusės, matau, kad mes turim daug lygiaverčių žaidėjų savo komandoje, taip kad kiekvienas gali tikrai patenkti kiekvienose rungtynėse. Tai gal tikrai tas komandinis žaidimas mūsų, kur neturim tokių ryškių, visą galvą aukštesnių kažkokių tai žaidėjų žvaigždžių, bet tikrai kaip komanda esame, manau, stipri ir daug lygiaverčių žaidėjų savo komandoje turim. Tai tas didžiausias stiprybė ir lietuviškas komandinis krepšinis, komandinė gynyba, ta mūsų pagrindė variklis, kuris mums padėjo laimėti ir tą atrankos turnyrą, tikimės ir tenais daug vidos naudos. Kiekvienas rungtynės kaip finalas yra ir tikrai išvažiuojame namuose, žaidėm prie kitų sirgalių, visai kitaip, ypač jauni žaidėjai kitaip į tai viską reaguoja, bet tikrai tikim, kad ir turim nemažai patyrusių žaidėjų, kurie žaidė savo amžiaus rinktynėse ir turėjo patirties tokiose rungtynėse, taip kad, aišku, ir čia pasirodo charakteris, kaip pasakau, tokiose rungtynėse pasirodo, kas gali, kam sunkiau susitvarkyti su įtampa, dėl to ir važiuojam ir patiem įdomu pasižiūrėti, kaip mes ten atrodysim. Viskas gerai, komanda nusiteikos tikrai aukščiausiom vietom. Pasiruošimas, manau, irgi vyksta visai gana neblogai. Žaidėme prieš LSU komandą, žaidėme visai neblogai, laimėjom didelį skirtumą. Aišku, buvo daug klaidų, bet stengiamės treniruotėse ir bandysime taisyti. Manau, neturime išreikšto lyderio, daug žaidėjų yra labai dygus, turime gana ilgą suoliuką. Manau, tai mūsų stipria vieta.